Aklas pasimatymas. Tęsiame laidą Aklas pasimatymas su jumis, aš Irma Jokštytė. Ir dabar reporterio rubrikoje kviečiu pasikalbėti apie nevizualios architektūros paviljoną. Kas tai yra ir kaip šis paviljonas atsirado, pasakoja idėjos autorė. Sveiki, aš esu Rasa Chmieliauskaitė, esu architektė ir mes kartu su mano kolega dr. Justinu Kalinausku, menotyrininku, kviečiame jūs aplankyti pirmą Lietuvoje, galbūt ir pasaulyje, negaliu tiksliai pasakyti, nevizualios architektūros kūrinį. Ir tas kūrinys jūsų laukia Kaune, šiuo metu Kauno menininkų namuose, tačiau dar keliaus po miestą ir po kitus Lietuvos miestus vėliau. Tai kodėl nevizualios architektūros ir apie ką mes čia šnekame? Taigi mes nuo 2019 metų pradėjome domėtis ir tyrinėti kartu su Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjunga, kaipgi vis dėlto galima pažinti tą architektūrą kitaip, ne tik per akis, nes pradėkime nuo to, kad vis dėlto architektūra nėra plokščias menas, ar ne? Tai nėra paveiksliukas, kuris yra tik atspausdintas spalvomis ir neturintis kitų dimensijų. Architektūra, kaip menas ir tis, jinai turi daugybę sluoksnių. Tai vizualus sluoksnis, taip žinoma, jisai mūsų visuomenėje ir apskritai kultūroje labai dominuoja, bet po visu tuo slepiasi tūris, erdvė, po to slepiasi garsas, idėja architektų, po to slepiasi medžiagiškumas ir visi kiti kitais žmogiško kūno potyriais patiriami sluoksniai ir pojūčiai. Pirmuosius kelis metus mes labiausiai tą ir tyrinėjom, ar ne? Kaip atpažinti architektūrą, kaip ją tyrinėti ir kokiu papildomu pojūčiu jinai mums suteikia, kai mes ją tyrinėjame nevizualiai. Taigi, pat šiais metais, jau pradėjome praeitais metais visą šitą procesą daryti, mes sakėm, kad gerai, mes jau visai daug kartų prityrinėjom ir turime visai nemažai žinių, aišku, labai dar daugybę klausimų taip pat turime, bet turbūt laikas jau eiti pabandyti kurti architektūrą, ar ne? Ne tik analizuoti ją per nevizualumo prizmę, bet pabandyti sukurti tokią architektūrą, kur ta nevizuali estetika, sakykime, grotų pirmu smuiku. Pastatėme mes kartu su komanda paviljoną. Paviljonas tai yra tokios mažesnio mastelio architektūros kūrinys ir jo visa estetika yra pagrįsta nevizualumu. Paviljonas susideda iš kelių dalių. Tai yra struktūra jo, tai yra medinė konstrukcija, kurią stengiamės daryti irgi to labai, labai paprasta, labai konkrečia, bet kartu estetiškai iš savo pusės, ta prasme, kad visos konstrukcijos yra gražiai suleistos, viskas yra racionalu, ar ne? Visas ta struktūra yra tiesiog labai racionali. Tada antras sluoksnis yra audeklas ir visi kiti elementai, kurie sukuria erdvę, kurie apriboja erdvę paviljone, tai reiškia, apriboja erdvę nuo šviesos, šiek tiek apriboja nuo garso, ar ne, tad taip pat turime mes garsinį soundtracką, kolonėlės, kurios irgi sukuria tokį garsinį burbulą, būnant paviljone, reiškia, tiesiog ištraukia mus iš aplinkinės erdvės ir įtraukia į paviljone esančią erdvę. Nu ir trečias elementas tada yra, sakykime, interjerinis paviršius, kurį galima liesti, tai yra jis yra ir po kojomis, ir ant sienų. Ir tas paviršius yra kuruotas, jo patirtis yra kuruota. Ir ko mes labai kviečiame žmonės lankančius, tai nebandyti atspėti, ar ne, kas yra konkretus objektas, kokios tiksliai medžiagos panaudotos, bet pabandyti suprasti savo santykius tomis medžiagomis, ne, kaip aš jaučiuosi liesdamas ir kaip aš jaučiuosi būdamas apsuptas šitų medžiagų ir šitų erdvių. Rasa pasakoja, kur šiuo metu paviljonas apsistojęs ir kaip jį galite aplankyti. Šiuo metu, kaip paviljono pirmoji kelionės dalis, pristatymas vyksta Kauno menininkų namuose, tai yra Putvinskio 56, tiesiai priešais Čiurlionio galeriją. Ir paviljonas pats stovi didžiojoje koncertų salėje. Ir tas santykis su erdvė irgi yra beprotiškai įdomus, nes salė, kaip sakant, paviljonas beveik remiasi į didį šviestuvą ir taip tos dvi erdvės viena kitoje bando sutilpti. Ir lankymas paviljono yra nuo 2 iki 7 valandos arba ilgiau, jeigu vyksta kiti renginiai menininkų namuose. Ir galima lankyti savarankiškai, tik tai įėjus į pagrindinę salę paviljono stovi priešais ir galima apčiuopti dvi virves. Tai apatinė virvė veda į paviljoną į vidų ir visą laiką galima turėti omeny, kad apatinė virvė kairiai rankoj ir kairiai pusė visą laiką. Tai priejus prie pat paviljono reikia pereiti pirmąją užuolaidą,
Tai prieš pirmąją užuolaidą mes rekomenduojame pasilikti batus, taip ir kiti lankytojai žinos, kad jau kažkas yra viduje. Paviljonas menininkų namuose stovės iki birželio 12 dienos ir paskutinį savaitgalį, tai yra 11-12 dienomis, taip pat bus atvira visuomeniai ir lankymui. Tai lankymas savaitgalį vyks nuo 1 iki 5 valandos, bei taip pat atskirai yra skelbiami laikai ir kviečiama registruotis į ekskursiją su parodos komanda. Tai jeigu prieš tai minėjau, galima lankyti visą laiką savarankiškai, tai ekskursijos yra proga palaikyti, aplankyti paviljoną kartu su mumis, padiskutuoti, patirti ir galėsime atsakyti visus klausimus. Taip pat, jeigu yra didesnė grupė, tai aš tą didesnę, tai kalbu, kai sakykime, 10 žmonių, nedaugiau, nes vis tiek kažkaip norisi daugiau laiko ir intimumo. Tai visą laiką galima kreiptis į mane arba į menininkų namus ir sakyti, kad mes norėtume aplankyti paviljoną grupėje ir norėtume, kad jūs mums papasakotumėte. Galima elektroniniu paštu parašyti užklausą kmn@kmn.lt ir visą šitą informaciją man tiesiog forwardins ir aš tikrai gausiu ir būtinai atsakysiu, palikite savo telefoną, kad galėčiau pasiskambinti atgal ir susiderinti detales būtinai. Dėkojame architektai Rasai Chmieliauskaitei už pasakojimą, o aš tik tai galiu atskleisti, kad po birželio 12-osios paviljonas persikels į kitas erdves. Visą informaciją galite sekti Facebook puslapyje Architektūra, o dabar kviečiu pasiklausyti dar muzikos, po kurios pratęsime aklą pasimatymą.